Persona Grata. Sveiki, čia Žinių Radijas, eterė laida Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas, o šiandien mes kalbėsimės apie gamtą. Ir iš tikrųjų man labai džiugu, mes čia prieš laidą pasėdėjom su mūsų studijos svečiu ir pasišnekėjom, tai panašu, kad bus įdomu ir linksma kalbėtis apie gamtą ir apie tai, kas toje gamtoje vyksta. Marius Čepulis, fotografas, ornitologas, verslininkas, gamtininkas, žmogus, kuris gali dienų dienas tupėti ir laukti gero kadro. Turbūt taip. Labas, Mariu. Sveiki, gyvi. Pradėkime nuo vis dėlto pradžių. Aš žinau, kad jūs esate ornitologas, ar ne? Pagal išsilavinimą ar kaip čia? Taip, pagal išsilavinimą ir pagal pašaukimą turbūt. Nuo 7 klasės aš pradėjau domėtis paukščiais ir vat jau 30 metų. Jau šiemet yra lygiai 30 metų, kai aš domiuosi paukščiais ir aš rimtai jos, ta prasme, tas domėjimasis paukščiais nuvedė mane į Vilniaus universitetą, baigiau jį ir man būtent specialybė. Man nuo ko prasidėjo viskas? Prieš 30 metų tai čia dar... Prieš 30 metų tai ta mano istorija yra va tokia, einu... Kovo 20-kažkelintą dieną, apniukęs pavasaris, toks pažliugęs kelias, sniegas dar visur, nes būdavo normalios žiemos. Ir prie Murzininės sodybos, kuri buvo kaimynė mano močiutės sodybai, buvo iš erškėčių krūmo nusileido mėlynoji zylė. Aš nežinojau, kas tai per paukštis, tiesiog keistas paukštis, ne tokia zylė kaip visos. Ir aš nusprendžiau sužinoti, kas tai per paukštis. Ir tada... O mėlynoji zylė, tai jinai čia kaip atrodo? Jinai tokia pat kaip didžioji zylė, kurį visi matom ir žinom, tik tai jinai su geltonu pilvu ir mėlyna galvelė. Nu, žydra galvelė tokia. Tai čia standartinė, tai yra. Nu, o mėlynoji kokia? Tai čia va, čia mėlynoji. Čia mėlynoji. Čia mėlynoji, ta paprastoji yra su juoda galvelė ir baltais skruostais. Ir čia o nu, kodėl jinai su mėlyna galva yra? Nu, tai va, todėl, kai jinai keista tokia. Ir aš nesupratau, kodėl jinai su mėlyna galva ir būtent norėjau išsiaiškinti. Ir vat radau paukščių knygoje, kad čia mėlynoji zylė, ir tada aš ją vartydamas supratau, kad tų paukščių yra daugiau negu varna, negu zylė ir negu antis. Ir man labai labai magėjo sužinoti, kas ten per paukščių, aš pradėjau vesti dienoraštį ir pradėjau domėtis, įstojau ornitologų draugiją, pradėjau žieduot paukščius, bėgdavau iš pamokų, kad sužieduoti ten kažkokius lizduose jauniklius, plaukėdavau su valtėm, kiriukus žieduodavau, vienu žodžiu. Kaip mūsų atrodo paukštyje, štai žodį sugalvojau, paukštyje lietuviška paukštyje, jinai labai yra įvairi, kokia nors, kaip jie galima būtų apibūdinti. Jin labai yra įdomi visų pirma ir nepažinta, taip sakykim. Yra apie 380 rūšių, jau daugiau turbūt kažkiek, tai kas metai atrandama viena kita rūšis nauja, nu taps mes skrenda į Lietuvą viena kita nauja rūšis, o ką mes matom iš tų žinomiausių rūšių, gal kokį 50. Bet kad aplinkui dar laksto visokie nematyti, spalvoti ir taip toliau, Vingio parke, nuėkit, Vingio parke peri vištvanagis. Niekas nežino. Peri vištvanagis, kuris yra vanagas, didelis vanagas, plėšrus paukštis. Meletos, laksto tulžiai, kurie vieno iš spalvačiausių paukščių, tokie žydri, mėlyni ir su raudonu pilveliu peri urvuose. Jų pilna yra visur. Tai tie, kad jie sunkiai pamatomi. O šiaip, yra kokios nors vat, specifiniai bruožai platumom, ilgumom paukščių, sakykime, lietuviški, jie turi būti tokie, na, kažkokie ten skrenda, daugiau mažiau skrenda, ir jeigu gali... Ne, lietuviški paukščiai nelaksta su tautiniais kostimais, jie neturi lietuviškų tautinių bruožų kažkokių, tai tiesiog mūsų vidutiniai platumai būdingi paukščiai, kokie ten yra, ir tik tai tie, kad dabar šiltėjant klimatui, daugėja pietinių rūšių. Pas mus, pavyzdžiui, atsiranda jau peri daug bitininkų, kurių anksčiau nebuvo. Tai visos spalvos, ko jūs žinot, yra sudėtos į vieną paukštį, tai vat yra bitininkas. Jis atrodo, kad iš kažkur tiek skirdis. Visos spalvos, tai čia... Nu, tai vat visos spalvos yra ten. Dar už genį margesnis? O, genys tai iš jūsų nemargas. Genys tik tai juoda, balta, raudona, viskas. Koksai. O ten yra ir geltona, ir mėlyna, ir žalia, ir oranžinė, ir ruda, ir melsva, ir žydra, ir kas tik nenori. Kas jums su genetika pasidarė tam? Nu, jis toks irgi fainas paukštis, gražus labai, ir urvuos irgi perio. Bet tokių kažkokių, vat vis tiek, mūsų platumai, aš bandžiau čia surasti apibūdinimą, tas paukštis, jo koks standartas, na, spalvotas jisai gerai, bet tas, pavyzdžiui, pas mus nėra tokių, nežinau, nu, kaip koks pelikanas ar koks ten, nežinau, dar. Yra kartais.
Kartais, bet jisai ne, natūraliai ne, nelabai čia apsigyventų pas mus. Mūsiškiai turi turėti storą kailį. Ką jis turi turėti? Nu, dabar, vat, kadangi šiltė. Gandrai. Nu, va, gandrai. Tai va, toks storas plunksnas kokias nors ir būtinai skristi ilgom distancijom. Nebūtinai. Yra paukščiai, kurie žiemoja, yra paukščiai, kurie skrenda tolimas distancijas, yra ir absoliučiai visokių. Ta prasme, aš nemanau, kad iš viso Lietuva kaip nors išsiskiria kažkuo tai. Nu, gerai, su kaimynėmis išsiskiriam, kad pas mus daug pergervių, kad pas mus yra jūrinių erelių, kad pas mus yra nemažai ir kad pas mus yra gandrų daug pakankamai, nes mes juos kažkaip tai labai jau mėgstam. O kodėl, vat, žiūrėkit, klausimas, o kodėl gandras yra nacionalinis, aš apskritai nesuprantu kai kurių dalykų. Ten kiek jis čia atskrada, pabūna kažkiek laiko, ne taip ilgai, o visą kitą laiką kažin kur leidžia iš tikrųjų. Tai kodėl, reiškia, padaras, kuris ne visą laiką leidžia, o tik mažesnė dalį pas mus laikomas nacionalinis, tai jis, nežinau, ten Afrikos paukštis turėtų būti. Nu, jis... ar dėl to, kad jis čia peri? Ne, visų pirma, turbūt dėl to, kad atneša lietuviam vaikus, jis yra nacionalinis paukštis ir dėl to, kad sėdi prie trobos, kaip visi kiti paukščiai nesėdi. Ir viskas, aš iš tikrųjų nežinau. Nu, tai yra gražus paukštis, kuris... Bet jis tokias nacionalinio bruožų... Aš imčiau, pavyzdžiui, kukutį nacionalinį paukštį. Kukutis. Nors jisai yra Izraelio nacionalinis paukštis, man atrodo. Tai šalis, o taip šalis gali savintis kokį paukštį savo? Man atrodo, gandras yra net ne vien Lietuvos, yra kažkurių, tai gal ir bijau suklysti dabar kažkur Lenkijos ar Rumunijos, ar dar kažkurių irgi šalių yra paukštis nacionalinis. Bet čia turbūt kas ten nusprendžia, kad jų paukštis tas mėgstamiausias ir viskas ir sprendžia. O dabar lietuviai nusprendė, kad gandras. Lietuviai su paukščiais, ypač politikai, žiūrėkit, kregždės, gandrai, partija gandrų, kregždžių yra čia. O kregždė nacionalinis paukštis yra? Kregždė galėtų būti labiau nacionalinis paukštis negu gandras iš tikrųjų. Labiau? O kodėl labiau? Nes man labiau patinka. Gal. Nes namus gamina iš molio. Iš žemį ir molio. Nes gyvena arčiau žmogaus. Nes gyvena arčiau žmogaus ir mažiau dergia. Arčiau, bet tai jeigu ant tvarto kokiam rate gyvena gandras. Pačiam tvarte gyvena, pačiam tvarte. Bet vis tiek mažiau dergia negu gandras. Gandras, kai, dėl ko žmonės, kai kurie nemėgsta gandrų, tai prasme, nes ten, kai jau nudergia, tai ten būna ne kažką. Bet iš principo tai nėra blogas tas gandras, jisai fainas yra, tik tai rūpintis baisiai taip smarkiai jais gal ir, reikėtų padalinti dėmesį visiems paukščiam. Ir netgi gal net patiem paukščiam, o biotopo apsaugai, aplinkos apsaugai. Tu prasme, jeigu mes jūs saugom miškus, mes saugom vietas, kur tie paukščiai gali perėti, mes automatiškai saugom paukščius, o ne konkrečio rūšio, o viskas dabar gelbėjom gandrus ir viskas. Arba o čia yra kokia nors valstybinė politika tokia rūpinimuose? Žinau, kad įžuvinimo politika tokia yra, ten paleidžia mailiaus kažkokį ir ten tai augino, o tai paukščius irgi taip pat? Yra projektai, pavyzdžiui, jūriniam ereliam, tai kelia lizdus, juodiesiam gandram, kurių tarp kitko irgi pas mus turbūt daugiausia peri Europai. Aš bijau suklysti, aišku, bet man atrodo, kad nemažai tikrai peri irgi iki kelia specialiai lizdus, kad jie galėtų perėti. Tai vėlgi lizdų kelimas, dirbtinių ten uoksų darimas ir taip toliau, tai čia yra gerai, nes mes sunaikinam jų buveinės ir jie nebet turi fiziškai kaip tos lizdus pasistatyti. Tai čia yra pliusas, bet vat, patiem mūsų baltiesiam gandram, kurie yra taip pakankamai jų, kad ten baisiai jis domėti, kad baisiai juos ten globoti, tai aš nemanau, kad ten baisiai reikia. O varlės išlesate? Varlių. Gandrui varlė yra desertas. Pagrindinis maistas yra sliekai ir visokie vabalai. O paskui yra varlės, paskui yra paukščiukai, pelės, kurmiai, gyvatės, driežai. Tapsme, jis valgo viską, kas tik tai juda. Ir dar, aišku, gandra kaltina, kad... Gandras koksai, jisai baisus grubonis pasirodo. Jis yra grubonis. Jis suvirškina kurmį? Laisvai. Nu, ten yra pasakau, kad kurmis prasikasa pro jo gūžį ir išlenda ir gandras miršta dėl to. Bet taigi kailis koks toks, tai kurmio kailis apykaklė siūna kareiviams, kai nesudylantis, tai kaip tokį suvirškint? Skrandžio rūkštis labai galinga. Ne, tai paukščiai suvaro viską absoliučiai.
Jam visiškai nesvarbu, kas jau patenka į gūžį ir paskui jau būna. Bet paukščio virškinimo traktas trumpesnis yra gerokai turbūt negu žmogaus iš esmės. Tai nematavau. Nematavau, tikrai nematavau. Bet man atrodo taip trumpesnis. Nes išmatosi iš to, kas įvyksta, kai išgadini balandį, pavyzdžiui. Tai... Nu, ten truputėlį kitaip viskas vyksta pas juos. Truputėlį kitaip. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Marius Čepulis, gamtininkas, ornitologas, fotografas. Dar čia mes prie viso to prieisime. Trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Marius Čepulis, fotografas, ornitologas, gamtininkas ir verslininkas šiandien mūsų laidoje. Na, aišku, jūsų fotografijos žinomos, tai ir jūs ir knygas išleidęs esate knygų ir turite savo tinklaraštį ir nuotraukų albumas įspūdingas yra iš tikrųjų, čia mes dar prie to prieisime, bet apskritai mūsų jums gamta yra tokio, aš nežinau, filosofinio įkvėpimo šaltinis. Žmogus dažniausiai dėl savo smegenų veiklos jisai nueina klystkeliais, o gamta, jeigu žmogus ją labai smarkiai nesikiša, dažniausiai susireguliuoja savo turbūt gyvenimą ir taip, kad rodo teisingiau gamta, gyvieji padarai gamtoje gyvena, negu kad žmogus. Ar nėra taip? No. Pasaulis gyvuoja kiek 4,5 milijardo metų ar 5,5 milijardo metų, ne? O žmogus vėlgi priklauso, kas sukūrė, kaip, ką, aš nežinau dabar, čia Dievas mūsų kūrė, ar mes iš beždžionės esam išlindę, nu tai tegu būnam, jeigu iš beždžionės, tai ten keli milijonai metų. Plus antro milijono. No, plus minus. Jo, tai gavom proto ir nusprendėm, kad mes esam viešpatys pasaulio ir gamtos. Ir pakeitėm ją ir keičiam viską pagal save. Ta prasme, mes esam rūšis, dauguma rūšių yra daug tokių rūšių, kurie keičia aplinką aplink pagal save, o žmogus, kuris keičia ją labiausiai. Ir tas keitimas labai toli nuėjo. O kas vyksta gamtoj, mes jau net nebežinom iš tikrųjų. Ir nebežinom, kas ten dedasi. Mes nebežinom, mes galvojam, ta prasme, mes einam į tą gamtą atsipalaiduoti, pasižiūrėti, kaip ten viskas vyksta, bet tik vienu krašteliu. Bet kokie ten procesai vyksta, mūsų nelabai domina. Mes ją suskirstom į gerą ir blogą. Ne? Vėlgi, kad mums būtų lengviau. Gerą gamtą mes mylim, o ten, pavyzdžiui, blogą gamtą, visokias erkės ir uodus, naikinti visus. O reikėtų erkių ir uodų, iš tikrųjų, ką matyti reikalingi? Aišku, reikalingi. Ta prasme, erkė yra parazitas, kuris reguliuoja gyvūnų skaičių. Paprasčiausiai. Kaip ir erkės buvimo pateisinami. Mes esam parazitai, kurie reguliuojam gyvūnų skaičių, tai erkė yra tas natūralus parazitas, kuris reguliuoja gyvūnų skaičių. Tai aišku, pats reikalingiausias padaras yra. Jeigu reikėtų rinktis tarp žmogaus ir erkės, gerai, pasirinkčiau žmogų, nes aš esu žmogus. Uodas, kam reikalingas? Nu, jisai žudo daugiausia žmonių pasaulyje. Maliarinis uodas, bet visi kiti uodai, tai be jų tai nieko neliktų. Ta prasme, išmirtų žmonės. Jie dada kiaušinius į vandenį. Išsirita lervutės, kurios pagrindinis yra vandens gyvių maistas. Žuvis minta tom lervutėm, nebūtų žuvų, ta prasme, nebeliktų žinduolių valgančių žuvis, nebeliktų paukščių ir taip toliau, tai visa grandinė ir galų gale žmogus išnyktų. Ta prasme, augalų visi apdulkinimai ir taip toliau, tai čia yra... Mitybos grandiniai turi būti užkandžiuoti. Pasaulyje nėra nereikalingų gyvų padarų, ta prasme. Jeigu yra, tai yra vis vienintelis padaras, kuris vienintelis, kas nusprendžia, ar tas padaras reikalingas, yra evoliucija. Ir ant savo bėgį išnaikina. Mes būsim nebereikalingi, mums kažkada išmes. Arba tai jūs nematot nei vieno tokio, kuris būtų. Aš visą laiką svarščiau apie tai, kam blusa reikalinga, pavyzdžiui. Nu, kad šuo kasytųsi, aš nežinau dėl ko, bet šiandien perskaičiau Tumino interviu ir jis papasakojo ten tame interviu apie savo senelį, kuris sakė, kad blusa reikalinga tam, kad žmogus suprastų, kad apsileido jau, iš tikrųjų, kad laikas eit praustis ir tvarkyti savo aplinką. Nors tos jos išmokusios gyventi 350 milijonų metų gyveno blusos ir stebėtinai išmokusios išgyventi. Ir
taip gudriai išgyvena, kad tai, bet vat, joms pateisinimą tik tai iš tumino suradau, nežinau, kam dar jos reikalingas. Ne, gamtoj nėra skilių. Visos skylės yra užpildytos ir tos skylės turi būti užpildytos, nes jeigu neliks jos užpildytos, sugrius pusiausvyrą. O esmė yra pusiausvyrą. O gerai, na, vis dėlto apie mūsų gamtą pasikalbėkime. Mūsų lietuviška gamta, jinai kokie etapai išgyvena? Kažkaip visą laiką, kažkokius laikus ankstesnius ten idealizuodavo, kad buvo daugiau visokios gyvūnijos, visą kitą dabar ten vilkai nyksta, ten dar kažkas nyksta. Tai nyksta kas nors ar ne? Ar randat dar ką nufotografuoti mišką nuėjęs? Ne, rastai tai tikrai randu ką, bet tokios girios, kurios buvo kažkada, tai prie Mindaugo, ne, kai buvo sengirės ir taip toliau, tai tokių beveik nebėra, kiek ten liko 0,02%. Tokių vat, natūralių, visiškai neliestų miškų pas mus faktiškai nėra. Nebėra. Tai, bet mes vis tiek esame miškingas kraštas. Mes esame miškingas kraštas, tas miškingas kraštas, jis ir bus miškingas. Tie miškai, miškų plotai pagal visą statistiką didėja ir taip toliau, jūs skaitė tą prasme, bet didėja kieno sąskaita, jaunolynų sąskaita. Miškai kertami, jie nespėja užaugti. Kertami greitai, jaunolynai auga labai greitai ir ta prasme jų plotas ten didėja, apimtis didėja ir pagal visus skaičiukus, aišku, miškingumas pas mus didėja smarkiai. Bet esmė, kad nelieka senų girių, nebelieka senų miškų ir su tais senais miškais, senom giriam pas mus nebelieka žvėrių. Nu, elniaragis dingo, nes mes iškirtom ąžalus ir išvežėm jų lavonus, ąžalų lavonus, o ten jo lerva vystosi 5-6 metus, tai jeigu tu išvežė ąžalą, viskas nebėra. Meškos dingo, nes nebėra didžiulių plotų, kurios galėtų ten klajoti, jos tik ateina ir išeina. Vilkų yra, lūšių yra, elnių yra, vat, visokių elnių, stirnų ir taip toliau, jų nedaugėja, todėl kad daugėja jaunolyno, tai yra pagrindinis jų maistas. Tai vėlgi nėra gerai, kad jų daugėja, tai yra iškreipta pusiausvyra. Bet dabar tada apie tai reikėtų daugiau, turbūt, aš nežinau, tai tada matyt reikėtų palikti daugiau tų plotų, kurie tokie būtų kaip sengirės. Tai ir norima taip daryti, ir stengiamasi taip daryti, ir tos saugomos teritorijos tam yra skirtos, bet esmė, kad ir tose saugomose teritorijose prasideda kirtimai ir nelabai vyksta reguliacija ir taip toliau. Esmė, iš esmės nėra tragedijos Lietuvoj ir tik reikia ekologų, kurie žiūrėtų ne į pinigus, o žiūrėtų į gamtą ir matytų visumą. Nes ten, kas sėdi ir kas nusprendžia šiandien kertam, šiandien ne, čia naikinam, čia nenaikinam, jie žiūri tik tai į naudą. O kad žiūrėtų į naudą plačiau, ta prasme ekologinių požiūrių, mūsų ateities kartom, kas liktų, tai nelabai žiūri. Yra dėl ko jums, pavyzdžiui, dėl kokių rūšių gaila išnykus? Nu, turbūt, aišku, kaip gamtininkui dėl visų rūšių gaila, bet iš kitos pusės, ką nors dar galima susigražinti į mūsų miškus? Tai, vat, susigražinom stumbrus, ne, kažkada tai. Stumbras buvo visiškai išnykęs, išnaikintas. Ir visi tie stumbrai, kurie dabar yra laisviai, ten keli Europoje apie 5000 kažkur, tai yra iš 12 stumbrų iš zoologijos sodo išvysti. Tai dabar jau Lietuvoje yra apie 150, bet jau mes ir tai nežinom, kur juos dėti. Yra problema, nes jie ėda ūkininkų laukus, tralėlė, ir žalą daro ir visa kita. Ir miškus kenkia miškam, nors negali būti, dabar smė, laukinis padaras, jis negali kenkti miškui, tai kaip ir bet kokia erkė irgi negali būti kenkėjas, nu, mum gali būti kenkėjas, mum kenkia, ne, bet miškui tai žvėrim tai nekenkia, juos tiesiog nužudo ir viskas. Bet tie žvėris pasidaro kiti stipresni, jų tada nenužudo. Čia apie tos erkės dar, aišku, čia toksai dabar masinė problema yra, tos erkės, o ką anksčiau jos irgi to encefalitų ten sirgdavo, uždėždavo? Būdavo to erkė visais laikais ir gal dabar, kadangi daugėja žmonių, daugėja šunų, daugėja ten perdavimo greičiai yra, tapsime, kuo tankesnė populiacija, aišku, ir daugiau susirgimų yra. Tai natūralu, ir erkiam daugiau maisto yra. Tai dėl to jų tai čia kažkokia daugėja. Progresija visa tai dabar didėja, nes senais laikais, na, nežinau, daug metų, prieš daug metų, bent jau, kai aš buvau mažas ar ten paauglys, tai neatsimenu, kad kas nors gazdintų, kad ten erkia, nu, jeigu ir įsiseks, kokia tai išims ir išmės, nieks ten tiek netriubijo. Ar čia dėl nežinojimo, ar čia kokia nors dabar yra naujas baubas, nu, vat kaip ten maliarinė jodai, maliarija perneša visą kitą, tai čia toks vat dabar mūsų nežinau, kiek lietuviškas. Tai maliarija visą laiką buvo ir erkės visą laiką buvo. Gal jau skaičių sakau, dėl tankio žmonių ir tankio gyvūnų yra truputėlį didesnis kažkuriuose vietose, bet aš nemanau, kad yra kažkoje vėlgi truputėlį, kad išpūstas reikalas, tai tikrai. Nu, nes gazdinti yra labai paprasta. Tada žmonės perka visokios priemonės nuo to erkio, išpurškia savo visus daržus, paskui jiem išdvėsia paukščiai visi ir paskui klausia, kodėl čia pas mus paukščiukų nebėra. Nes naikina erkės.
Dar grįžtant prie paukščių, čia jau visi sugrįžo, ne, į Lietuvą, dar ne visi? Dar grįš čiurliai, dar grįš visokios raudongalvės sniegenos, dar daug paukščių grįš. Nu, gegužės pradžioje turėtų visi sugrįžti. Šiemet labai įdomus pavasaris. Prasme, gegutės jau grįžusios yra, nors paprastai jos grįžta balandžio gale. Kregždės jau grįžusios, nors irgi. Bet nekukavo dar, aš negirdėjau. Kukavo. Jau kukavo. Jau kai kur kukavo. Aš irgi dar negirdėjau, bet važiuosiu rytoj, paklausysiu. Pinigų pasimti reiks. O šitą paklausytą jūs, kai jūs kaip užvedat ją, kaip nors, kad nekukuotų, kas jie darosi. Nuvažiuosit, paklausysit kažkur, tai jie galima taip jau žinot, kur kukuos ir... Ne, tai kad jų pilna visur yra, ta prasme, čia nėra problemų išgirsti. Tik tai reikia miške pabūti ir viskas ilgiau. Bet jeigu jau pabūni miške, tai gegutės neišgirsti, faktiškai be šansų. O tai joms yra koks laikotarpis, kada dažniausiai jos pradeda? Nes kažkaip, vat, kai pradeda kukuoti, tai atrodo, kad jau tikrai pavasaris atėjo, nes dabar tai... dar baisu, ką nors sakyti, lygiai prieš metus per pusnis vaikščiojame. Taip, lygiai prieš metus snygo pas mus labai smarkiai, labai faina buvo. O jos kukuoja, kada grįžta, tada patinai pradeda, kukuoja tik patinai. Patelės nekukuoja, patelės žvengia, jos padeda kiaušinį kito paukščio lizdą ir tada žvengia iš jo. Žvengia jos. Nu, toks balsas. Labai labai keistas. Net nesuprasi, kas ten per paukštis ir per padaras iš viso tai daro. O kukuoja tik taip patinai. Jie nuvilioja paukščiukus, jie nužodžia ir tada... Apskritai paukščių pasaulyje turbūt kaip ir visur patinai aktyviausiai, ar ne? Yra ir visokie keisti, jie visokie... A, yra išimčių visokių, yra. Yra visokių išimčių, nėra tokios taisyklės, bet iš principo jo, patinai žmonių pasaulyje moteris gražesnės, o paukščių pasaulyje patinai gražesnė. Nes vilioti reikia, gėdoti reikia ir taip toliau. Ir matyt, priekabiavimo skandalai mitų, jeigu vykti tarp paukščių. Visok yra, ta prasme... Tai būtų atvirkščiai viskas. Ne, ten variantų yra visokių. Yra paukščių, kurie yra ištikimi vienas kitam per amžių sąmen. Čia kurie tik gulbės? O ne, daug yra. Monogamų yra paukščių pasaulyje gal net daugiau negu... monogamija yra labiau paplitusi, nes jinai apsimoka. Energetinių požiūrį apsimoka, nereikia ieškoti ant to partnerio. O poligamija, tai vat, pavyzdžiui, vištų. Ne, vat, važiuosiu rytoj tetervino žiūrėti, tai viena višta ir arba kelios vištos, vienas patinas ir jis jau ten bando, kiek tik tai jam išeina, tiek ir jas bando jo faisinti. Arba patelė pasirinkti. Musulmoniško kraujo turi kokio. Tai... Nu, šiaip vištos, nu, gaidys ir višta. Nu, tai čia visos tos fazanai, kurtiniai, kurapkos, putpelės, nu, visos viškai minėtų. Kaip višta, taip ir... Kaip gaidys. Kaip gaidys, kaip višta, taip ir pasileidęs dažniausiai būna visur ir keliuose, ir gyvenime, ar ne čia. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Marius Čepulis, gamtininkas, mūsų laidoje po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, fotografas, ornitologas, gamtininkas Marius Čepulis šiandien mūsų laidoje. Mes apie gamtą pašnekėjom, dabar apie pašnekėsime apie gamtą, kaip jinai atrodo per fotoaparato objektyvą. Koks didžiausias jūsų fotoaparato objektyvas yra, kokį turite? 50 mm. Tai 500 mm, 50 pusės metro, ar ne? Pusės jo. Metro. Yra dar didesnių? Jau? Yra, žinoma, yra 60 cm, 80 cm, bet 50 yra optimaliausias. Tokį jau reikia štatyvą tampyti specialų objektyvą? Jeigu sėdi ilgai slėptuviai, tai būtinai. Bet nuo rankos jūs su tokiu kadru? Lasvai. Jisai mano fotika su objektyvu sveria 5 kilus, tai aš truputėlį... Bet nedreba tai, kai toks žironas? Taigi aš sėdėjau kačelkiai. reikia gyvės dar supratau. O kaip, vat, gerai, vat per tokį objektyvą, sakykim, nežinau, paukštis, jisai tūpintis atšakos kažkur. Tai vat zylė, jeigu norėtum nufotkinti su tokiu objektyvu, reikėtų kažkur ją fotkinti iš 4-5 metrų. Prisiminus, vis tiek reikia būti pakankamai arti. Elnę galima fotkinti iš 50-100 metrų. Stirna iš kokį 30-40, erelį su išskleistais sparnais iš kokį 40 metrų, o tūpinti šalia už 10 metrų. Nu, taip smai, jeigu noriu portretą nufotografuoti, jo, akies rainelį. Akies rainelį. O zylė iš 4-5 metrų, bet tai... Nes jo atstumas šiaip mažiausias yra 4,5 metrų, kiek tu gali fotografuoti. Bet vis tiek su tokiu fotoaparatu tai yra vargo. Nors dabar matyti išskaidrina tuos stiklus pakankamai gerai, ne, jau kokia būna diafragma jo iš esmės. 4.
Jis pakankamai šviesus yra. Pakankamai šviesus. Kadro vertė, kiek aš įsivaizduoju, dabar nėra tokia didelė, kaip, reiškia, anksčiau, nes kur reikėdavo juosteles. Dabar vis tiek skaitmeninis fotoaparatas. Taip, žinoma. Ir kiek maždaug, nu, vat vis tiek, einant fotografuoti, kiek tokių kadrų parsinešat iš vieno pabuvimo miške? Būna, kad ne vieno. Būna, kad kokį 10, kas priklauso, ką pamatai, bet jeigu vat būna fotosesija kokia nors rimtesnė ir einu, nu, te terminuojau fotografuoti. Tai iš 3 dienų parsinešiau 900 kadrų. Būna, kad per dieną porą tūkstančių padarai kadrų. Bet iš principo tu juos darai tik tai tam, kad daryt, kad nepražiopso to pačio pagrindinio momento kažkokio. Tai ten būna serija, fotografuoji. Bet rodai tuos vis tiek kokius 5-4 iš tų 2000. Gerai, o ką turi padaryti gyvūnas, kad jums būtų įdomus kadras iš tikrųjų? Oi, tai... Jisai gali ką nors netipiško padaryti, pradėti grot fortepijoną. Ne, nu tai būna, kad ten šokinėja, kad ten ėda vienas kitą, mušasi, graužia kažką, tai skrenda, kyla, geria, lesa, ta prasme, bet koks veiksmas jį pagauti yra pakankamai sunku, nes jis yra labai greitas, ypač jeigu tai daro paukštis. Žvėris gal truputėlį lėčiau mušasi, dar kažką ten daro. Tai dėl to serijom fotografuoja. Bet aš, kai mes, aš kviečiau jūs laidą, tai jūs sakėt, iš pelėdų grįžot, ar ne? Ar važiavot į pelėdų medžioklę kažkur? Jo, fotografavau pelėdą, tai čia Vingio parke aš fotografavau pelėdus. Nes ten mano ta šeima, kurią aš stebiu jau, nežinau jau, nu ne mano jin šeima tų pelėdų, bet ta prasme, aš ją stebiu jau daug metų. Ir ten tiesiog Vingio parke eini keliu pagrindiniu, jeigu žinai, ant kurio medžio tupi, tai tu pasižiūri ir tu ją matai. Ir fotografuoji. Bet tai čia tokia civilizuota labai pelėda. Jinai pakankamai civilizuota, jinai už tai labai anksti peri, jinai sausio mėnesį jau peri. Pradeda perėti, kai visos pelėdos pradeda vasario kovo mėnesį perėti. Nu, tokia biškit pasikeitusi. Tos civilizuotos jos kitaip atrodo elgesi, ta prasme. Jo, pasikeičia elgesys, bet čia gal dėl šviesos miestų ir taip toliau, kad jiems čia sąlygos palankesnės pelių, bet to ten Vingio parke daug pilna. Tai jos įdomesnės būna dėl to, kad civilizacijoje gyvena mažiau biežmų? Jos lengviau surasti tiesiog yra. Bet šiaip naminė pelėda yra prie žmogaus yra. Nu, jos vardas naminė pelėda, pavadinimas naminė pelėda. Jūs klausia, tai čia tu ką fotografuoji savo pelėdą, jeigu naminė? O gerai, vat jūsų, sakykime, taip idėja, pavyzdžiui, ką nors fotografuoti, apskritai prasideda, aš kaip suprantu, hobis, bet vat kaip jūs nusprendžiat, ką fotografuosit tą savaitę, dėl ko fotografuosit, ko jūs trūksta, ten aš nežinau, apie turbūt pelėdą jau 100 kartų fotografavot, ar ten dar kokią zylę, tai dar būna taip, kad, o, ir vėl noriu zylę fotografuoti. Kai aš pradėjau fotografuoti kažkada, tai man vienas kolega pasakė, kad nu ką tu čia lendi tą paukščių fotografiją, viskas jau užfotografuota. Bet iš tikrųjų tą patį žvirblį tu gali fotkinti 1000 metų ir tu jo nenufotkinsi taip, kaip tu nori. Visą laiką norėsi kitaip kažkaip, tai aplinkoj kitoj. Nes pats objektas nelabai yra svarbu. Svarbu yra aplinka, svarbu yra šviesa. Ir tu gaudai pirmą šviesą ir tada aplinką. Nu, fonas kokia jis yra. Nes nu, šiaip pat briedį nufotkinti krūmose man neįdomu. Ir aš net nespaudžiu to kadro, bet vat briedį prieš saulę einantį kažkur, tai kai garas virsta iš jo ten nuo jo kūno, kai jis būna ten šlapęs ir šyla tada, vat taip aš noriu. Arba tą pačią pelėdą naktį skrendančią, taip aš noriu. Arba saulį su mėnulio šviesoj, ta prasme, priešais mėnulį pelėdą nufotkinti, taip aš noriu. Gerai, dar va, toks klausimas, aš vis tiek įsivaizduoju, kad šiais laikais, na, turbūt visi fotografai vienai per kitaip buvo susidūrę su ten National Geographic, kokiais nors žurnalais, kur ten, nu, bandė įsivaizduoti, kad va, jeigu aš būsiu fotografas, darysiu dabar aišku, galbūt jau nebenustebinsi nei žurnalais, nei nieko, tai va, kai projektuojat savo smegenyse, reiškia, aš įsivaizduoju, kad ta bazė, kuri buvo anksčiau, irgi va, taip galvojat, nu, va, ir tai buvo. Ir taip, yra tas trukdymas fotografijai, matymas ankstesnės medžiagos, kuri buvo, kad vat, nu, taip jau fotografavo ir taip, vat, kaip čia man dabar paskauti? Kartais jinai trukdo, kartais jinai padeda. Kartais, kai tu bandai įsivaizduoti, ką tu nori padaryti, tau be bandant įsivaizduoti ir be bandant siekti to kadro, jisai gaunasi dar įdomesnis, dar geresnis, nenumatytos sąlygos kažkokios. Bet iš principo, dar prieš ano klausimo grįžtant, tai iš tikrųjų aš turiu planą metuose.
ką aš turiu padaryti, ką aš noriu padaryti. Vat šiais metais man yra tetervinų metai, nes aš niekada nesu buvęs fotkinęs tetervinų toktu, nesu matęs jų rimtai. Tai nors 5 metus jau jų ieškau ir bandau kažką tai padaryti, tai vat šie metai yra tetervinų metai. O toktu jos kuo nors ypatingas? Fantastiškai atrodo vaizdas ten, oi, tai tervinų apie 20 patinų, kai ten kalasi, mušasi, šokinėja, patelė pasirodo, ten iš proto eina aplinkui, burbuliuoja, šnypšė, ten... Bet tą sunku perduoti fotografiją, ar ne? Gal čia reikėtų filmuoti? Taip, aš ir noriu. Kartais aš nufilmuoju, jeigu ten trukdo, netrukdo, ta prasme, jeigu man netrukdo fotografuoti, tada aš filmuoju, bet vis tiek pagauti tą vat patį kadrą, galima perteikti tą nuotaiką. Koks būtų kadras aukso vertės dabar? Va, tai aš įsivaizduoju, nebūtų fotografas galėtų, reiškia, kaip dailininkas maždaug įsivaizduot, kas būtų tokio, kad reikėtų. Fotografijoje esminis dalykas yra šviesa, fonas ir objektas. Ir jeigu ta šviesa ir fonas yra labai gražus, geri ir taip toliau, ten išsiliejęs kažkoje šviesa rytinė ir taip iš saulės spinduliai, ir nu, ten, sakykime, tai terminas, koks nors kyla saulės prieš šviesą, ten plunksnos persišviečia ir visa kita, ten garas virsta. Vien žodžiu, ten galima. Bet čia yra grožio klausimas, ne? Pačiam yra svarbu klausimas grožio, o sakykime, pavyzdžiui, pačio veiksmo prasmės, nu tokio, kurio, nežinau, pamatyti. Čia jau yra sėkmės dalykas. Čia yra sėkmės dalykas, kad tau pavyksta padaryti ar nepadarys, ar nepavyksta padaryti. Nu, man dabar vat reikia, kaip mušasi tie terminai nufotkinti, ne? Aš noriu. Tai aš nežinau, kada man tai pavyks. Po metų, šiemet nepavyko. Čia kaip įlipimas į Everestą, yra dėl to, kad turbūt yra fotografijų, kur mušasi tie terminai. Ir yra pilna. Matėt. Pilna, o jis. Pridaryti, tai, kiek tik tai nori. Ir netgi yra labai lengva padaryti. Nuvažiuoji kokį nors Norvegiją, kur ten yra slėptuvės, tu atsisėdi ir darai. Bet man įdomu pačiam tai pajusti. Man pačiam. Kai aš fotkinau praeitą savaitę, tai aš jau 3 paras, kiekvieną rytą, kėliaus 3 ryto, ir į pelkę 3 kilometrus visiškai tamsojini, susirandi tašką, kur tu turi atsisėsti, į slėptuvę, sėdi toj slėptuvėje iki 9 ryto ir lauki to tetervino. Ir tetervino, aišku, kaip ir priklauso, arba už tavęs visi būna, arba toliau kažkur, tai ir tu nieko nepadarai. Ir vat kiekvieną rytą žvingiu, per pelkę keliauji, paskui keliauji atgal, paskui vėl keliauji, vat, kol tu paimsi ir kažką tai padarysi. Per pelkės keliauti, jūs pelkės tas supantat? Ypač kaip pirmą kartą gyvenime eini per pelkę su prožiku, tu nieko nežinai, kur yra, ir vadovaujasi tik tai telefonu. Ačiū Dievui, kad yra telefonas, kur rodo, kur tu maždaug esi, nes gribauji, vat, paskambėt kam nors. Ne, aš tam Nokia nešiojausi, nes tas išmanusis įsikrauna, o Nokia tai niekada neįsikrauna. Praktiškai išpavai. Aš esu skambinęs porą kartų. Vieną kartą, kai užšaliau Nemuno deltai, kai tiesiog plauki su valtimi ir užšali. Leda sukausto tave ir valtį sėdi, va taip, va, vidurį Nemuno, su guminė valtį. Ir kam skambinot? Bandžiau skambinti 1-1-2, bet ten kažkaip tai nepavyko, tada išsidaužiau ledą ir pats išlindau, bet o kitą kartą, kai nuskendau su mašina, irgi Nemuno deltai Rusnės saloj. Tai ten jau ant stogo sėdėjau, nes buvo mašina iki vairo vandens. Ir su mašina kas nutiko toliau? Jis dar važinėjo gal kokį 10 metų. Va. Gal 15, nežinau. Nu, ten variklis paskui užkalė, biškai dar paskui nuoja statė. Kiek teko ilgiausiai tūnoti, sakykime, nu gerai, kalbam apie sąlygas apskritai pačiomis bjauriausiamis sąlygomis ir iškesti, va toks išbandymas koks nors buvo. Ant kėdutės atsisėdus 11 valandų žiemą prie minus 20 ryte, minus 10 dieną, 5 minučių pertrauka, šiemet 10,5 valandų gulėt ant ledo, be jokių pertraukų, slėptuviai sėdėti 16 valandų, kad kurtinį nufotografuoti, gerves nufotografuoti, irgi apie 10-12 valandų reikia sėdėti, ten keurą parą jau sėdi. Nu. Reikia specialaus tokio pasiruošimo, aš turiu omeny kūno, fizinio pasiruošimo. Reikia, kad pūslė būtų gera. Pūslė, tai dar tu, nieko pūslė, miškėgi sėdi. Tai kai miške sėdi, kai tu sėdi slėptuviai, tu negali išeiti. Ir tu į kelnes irgi negali daryti. Tai nedarai. Nevalgyti, negerti, ta prasme, ir, nu, blogiausia atveju buteliuką. Blogiausia. O tu dažniausiai slėptuvė yra gulima, ta prasme, tu net neturi, kaip tu tai padaryti. Tai ten yra įdomu. Čia, o rekordas koks paties yra išbūt, va, taip jau daugiausiai... 8 valandas. 8 valandas, ar ne? Bet ne, va, 10,5 valandų, iš tikrųjų, 10,5 valandų. Taip ir buvo. Ir jeigu nieko neįvyksta, tai susirenka daiktus. Jo, ir eini kitą dieną ir taip visą savaitę esu buvęs ėjęs kiekvieną dieną po 10 valandų sėdėjęs. Ir niekas nevyko. Vieną dieną, antrą dieną, trečią dieną, ketvirtą dieną, penktą dieną. Kaip suprantu, nemedžiojat, nežvejojat? Žvejojau. Buvau labai aistringas žvejys vaikystėj.
Bet paskui atsibodo. Ir... Bet dar kartais dar visai fainas tą meškerį pasidėti šiaip. O kokios mintys sukasi galvoj, pavyzdžiui, sėdint su fotoaparatu iš esmės? Vat vis tiek kažką reikia veikti 10 valandų. Pats pirmas, pats didžiausias kaifas yra, kai tu įlindi į slėptuvę ir tu nežinai, kas bus. Tai va čia mano, iš viso mano prasmė viso to fotografavimo ir viso mano to dalyko, tai va tas va, iš tikrųjų, pirmas veiksmas, kai aš įlimpu į mašiną ir važiuoju link tos vietos, tas nežinomybės jausmas ir kai lendi slėptuvė, nežinomybės jausmas ir laukimo jausmas. Aišku, ten po 2 valandų jau atsibosta ir visa kita, bet tu sėdi, jeigu tik tai vyksta kažkas tai aplinkui, tai viskas labai faina, labai gražu, labai įdomu ir tu net nejauti, kaip tas laikas praeina, bet jeigu nieko neveikia, nu tai ką, Angry Birds žaidi. Arba visus ten Monster Busters, arba skaitai Facebook, arba dar kažką tai darai, viskas, vien žodžiu. Kiek supratau, dar vienas toks iš keistų, reiškia, norų paties yra nufotografuoti kurmį. Čia kaip tas turėtų atrodyti, čia po žemę nufotografuoti kurmį? Nu, visų pirma, taip, išoriai pagauti jį nufotografuoti, nėra ką veikti, ne? Nu, kai jis išlenda pakakot per skylę. Dar paprasčiau negyvą jį nufotografuoti. O vat gyvą urve nufotografuoti yra iššūkis, aš plus minus planą turiu, kaip tai padaryti. Aišku, reikės kažkas kurti dirbtinės sąlygas tam kurmiai, kad jis galėtų gyventi kažkiek laiko. Ir tada pirmą pagauti reikia, paskui reikia išsinomuoti iš vaikų smėlio dėžę, ar ne, kažkokią tai... Ne, smėlio dėžė per daug gražiai. Po ją, apačioj ir paleisti kurmį. Arba daryti fotostudiją, iškasi tokią katlavaną 1,5 metro su kurmio tuneliais kažkur tai ir kad jie šalia šliaužytų, bet taip nebus. Jie bijo žmogaus, bijo vibracijos. Jiegi žiauriai yra atsargus, tai va, nesveikai. Tai vat, kuo sunkiau yra, tuo įdomiau. Ta prasme, nufotkinti yra lengva. Vėl minėjot National Geographic. Pusė tų nuotraukų yra daryta mokomose slėptuvėse, kur tu ateini, tau viskas paruošta, tu paspaudi mygtuką ir išini. Viskas. Tu garantuotas kadras. Tu ateisi, pasėdėsi ten per naktį, dieną, bet tu jau turėsi tą kadrą. O ką aš darau? Aš nežinau, ar man pavyks. Ir man, vat, aš važiuoju rytoj te tervinu, aš nežinau, ar man pavyks. Nu, kada nors vis tiek pavyks, labai norint, kantriai laukiant, kada nors terminai, ženis visgi vis tiek anksčiau ar vėliau. Ja, jeigu neišnyks. Persona grata. Tęsime Persona Grata, Marius Čepulis, fotografas, ornitologas, gamtininkas mūsų laidoje ir ne šiaip savo koks mėgėjas čia fotografas, bet žmogus, kuris turi gamtininko išsilavinimą, supranta, ką fotografuoja, tiesą sakant, o ne šiaip savo, kas čia bėgo pro šalį. Bet vis dėlto, yra toks posakis, bijai vilko, neik į mišką, tai jūs bijot ko nors ar ne? Dabar tas posakis būtų turbūt šių dienų Lietuvai, tai bijai erkės ne iki miško. O šiaip tai ne, nebijau. Nieko nebijau ir tie šernai puolė ant manęs ir aš vis tiek baisesnis esu šernus ir smirdu labiau. Ir vat, kad vilkas pultų aš labai norėčiau ir kad lušis pultų irgi labai norėčiau. Ant tiesiog. O tai ką darytumėt? Pagalvoju. Bet, ne, visų pirma, jie nepultų, tai čia vienas dalykas yra, o visų antra, nu, kai tu matai žvėrį, tu žinai, ką jis darys su tavim. Bent jau įsivaizduoji. Na, aišku, pas mus ten nėra meškų ir tos meškos, jeigu pamato žmogų, jis irgi pabėga. Ne, baisiausias padaras miške yra žmogus. Bet... Ir aš dar baisesnis už žmogų esu, kai su savo maskuotė mainu. O tai yra koks nors specialus pasiruošimas, pavyzdžiui, žinot, reikia, kad nors vilkas nepuolė, bet visi šiaip dauguma žmonių vis dar tas mitas yra, kad baisus tuos vilkus sutikti yra. Todėl, visi filmai rodo, kad ten todėl, kad apie vilką specialiai visi būdavo šnekama daug blogų. Anksčiau jis pjaudavo žmonės ir pjaudavo vaikus ir moteris. Vyrų beveik faktiškai anksčiau. Nėra. Anksčiau kada? Tai čia prieš 400 metų. Kai drąsus buvo vilkas dar. Kai dar žmonės nelabai saugojasi. Kai dar kaukė ant kalno Gedimino tais laikais. Tai va tada taip ir būdavo. Jis įsirinkdavo silpniausią auką. Moteris ir vaikai silpniausi, už tai juos įrima. Vyrų nepjaudavo. Bet nesmė. Esmė, kad to jis nedaro. O tai kaip įdomi metą, tai kodėl čia jisai taip dabar staiga pasikeitė, nebepjauna? Dabar labai stiprus spaudimas. Jis medžiojamas labai stipriai, todėl jie bijo. Ir moteriai, ta prasme, miške pamatyti vilkai daug lengviau. Informacija apie tai, kad jie yra medžiojami ir kad jie supranta, kas su jais daroma. Jie pasako savo vaikam, moko juos ir taip toliau, kas yra žmogus, kas yra vyras, kas yra moteris. Jie užuodžia vyrą, moterį iš kilometrų, iš kelių kilometrų ir žino, kas atėjo į mišką. Komunikacija, ta prasme, yra čia... Žino, ko žmogus ateina į mišką. Taigi čia yra šuo. Vilkas yra šuo. Dar gudresnis.
Gal jis nemoka tų triukų ir vaikščio tarp kojų ten ir prašyti maisto, bet jisai gudresnis yra. Tai todėl bijoti vilko neverta, nes jis, jo giminė visa populiacija supranta, kad reikia žmogaus bijoti jiems priešingai. Taip, tikrai. Ir kad kartais žmogus jiems duoda maisto, tai yra paleidžia nepririštus gyvūnus, avis, ten karvės. Čia pjovė dabar kažkada žiemą buvo. Tai jie visą laiką pjauna, bet tai todėl, kad daugėja ūkių, daugėja... Šalia vilko namų atsiranda daugiau galvijų, kuriuos jis gali pjauti. Miškuose mažėja žvėrių, nes juos išmedžioja žmonės. Tai ką jam daryti? Natūraliai jis eina valgyti maisto, valgyti jam reikia. Tai norėtųsi, ar ne, kad užpultų vilkas? Norėtųsi, kad jis bandytų užpultų, kad užpultų nenorėtųsi, nes nesinorėtų. Ta prasme, šiaip tai pagrindinės patarimas būtų, visada reikia žiūrėti į žvėrį, kaip jis elgiasi. Jeigu žvėris, laukinis žvėris, eina link tavęs, tai žino, kad kažkas tai yra negerai. Natūralus jausmas yra žvėris, kad jis bijo žmogaus ir jis bėga nuo jo. Bet jeigu jis eina link tavęs, ten lapė kokia nors ten miestuose vaikšto, tai suprantu, ten briedis vėlgi eina link tavęs, irgi reikėtų saugotis. Žiūrėti ausis reikia. Visada žvėrių ausis yra. Ausis nulenktos. Priglaustos, tai jau pagal naminį žvėrės galima spręsti. Tai yra jo agresijos ženklas ir kad tai jau yra tavo grasina. Bet briedžiai jie eina kartais turbūt su vaikais, su jaunikliais ir jeigu pasitaiko fotografas koks nors kelyje, tai gali nuspirti iš kanopos. Prie jauniklio niekada nereikia lysti, pamatų briedį jauniklį, tai iš toli tik tai ir aš neįčiau niekada. Briedė visada stebė ir tada jau be 5 sekundžių iš kanopos į galvą. Tai vat, o negauti iš kanopos ir nufotografuoti jauniklį reikia. Yra šansų. Yra. Jo, su 500 mm. Bet čia visiems reikia pasakyti, nes kur nors nidoj kopose, aš nežinau, ten dar jų yra ar nėra. Yra. Ten būtent tie jaukus tie briedžiai yra. Ir žmonės lenda selfie su jais darytis. Ir aš pats stebėjau, kaip vienai moteriškiai vos nekalė ir nesklygdama bėgo. Tiesiog per atį prilindo ir nesistebėjo. Bet tas jaukumas jų ir yra tuo pasireiškia, kad tu jaukus jaukiu, bet iš tikrųjų jis vis tiek instinktas suveikia. Jo yra jo zona, yra jo, kuris jaučiasi saugiai ir kai tu peržengi tą zoną, jisai ginasi tiesiog ir viskas. Tai va tiesiog reikėtų truputėlį ramiau tos visus žvėris žiūrėti, kurie nebijo žmonių. Mistikos kokios nors buvo jūsų gyvenime? Mistikos? Va dabar pelkiai, mačiau 2 akis į mane žiūrinčias, pašvečiau prožikų ir žiūri, tarp kurių atstumas yra pakankamai didelis ir turėjo būti arba 2 vilkai, arba labai didelis vilkas, ir arba meška, arba aš neįsivaizduoju kas, bet tos akis dingo ir... Paskui jinai pelkė ir tu nesupranti, ką tu čia matėjai ir naktis aplinkui nieko nesimato, tu prasme su prožiku pašvietai 10 metrų, tada bandai dairytis aplinkui ar tave vėjas ar nesivėja. Ir taip neaišku. Ir visiškai neaišku. Vandenis gal koks pelkės gyventi. Ir mintis, ten aš suprantu, va, žmonėm pamačius tokį dalyką, gali ten kilti visokių. Brakonieriai kokie gal. Bet, be jokio garso dingo, tai va tiesmė, kad ten buvo labai garsas, ta prasme, turėjo būti labai didelis garsas, jeigu būtų žmonės. Mes dar iš serijos svajonių sudėliojom, aš vis tiek man įdomu, reiškia, mes kalbėjom apie kurmį, kuri yra galimybės nufotografuoti, aišku, lušis, vilkas, čia irgi iš tos serijos mėgstamiausių, ar ne, na, čia tie, kas ten tetervinai. Mhm. O dabar tai čia iš lietuviškos faunos gyventojų. O taip tokio globalaus masto. Bet sniego žmogaus, aš suprantu. Aš sniego žmogaus vienintelis nufotografavęs. Mano yra viena nuotrauka, kurią prezidentė tarp kitko jie turi. Ten yra sniego žmogus nufotografuotas. Stovi šone šalia stumbrų bandos. Klausimai sustoja. Iš arti? Ne, pakankamai iš arti, puikiai matosi, stovi su jėtim. Tai prasme, ir šalia stumbrai ganosi. Tai, čia kur va, daugiau. Čia prie Krekenavos. Ten vienintelė vieta, kur jie gali lakstyti. Sniego žmonės. Supratau. O dar? Dar šikšnosparnį noriu skrendantį nufotkinti naktį. Naktį. Jo, dar norim pelę mažylę nufotkinti labai. Prie jo reikia prisukti kokią lemputę. Ten reikia daug įrankos, ten jau nenufotkinsi iš rankos, ten jau nenufotkinsi paprastai, ten jau reikia specialios įrankos tam padaryti. O kaip šikšnosparnį nufotografuoti? O, yra davikliai visi, kurie reaguoja jo judesį ir tada, kai jis praskrenda, tada su... Trigerina fotoaparatą ir jis fotografuoja. Ten su daugiau... blikstė? Jo, jau ten jau daug blikščių reikia iš tikrųjų, net ne vienos. Ne, blikstė netrukdo? Ne, visiškai vienodai. Atsitrenkia į sieną? Ne, jie mato, bet jie... Ta prasme, yra tas mitas, kad paukščius akina blikstė ir visa kita, tai ne. Jiems dzina iš tikrųjų jinai yra. Šikšnosparnis. O čia dėl to, kad šikšnosparnis jisai kuo ypatingas? A todėl, kad jų yra visų pirma 16 rūšių, 15 rūšių Lietuvoje. Ir todėl, kad šiaip labai faini ir skrendantį nufotografuoti yra iššūkis. Tai vat man patinka iššūkiai. Kas dar? Pelė mažylė.
kur yra labai, labai labai graži ir suka lizdelius ant smilgų viršūnių ir tokius apvalius ir ten gyvena. Nu, tokie labai cute. Kur jos yra? Iš karto laiko Facebook'e būtų 10 tūkstančių. Adėjus kiekvienam paupy faktiškai. Tik tai rasti jie labai sunku, nes vis tiek jautrus padras. Iš viso iš tų visų pelinių aš žiūrkė labai gražiai noriu nufotografuoti. Negražiai esu jau nufotkinęs, žinau kur jų yra, bet gražiai nufotkinti žiūrkė irgi yra iššūkis. Įdomu, kaip atrodo žiūrkė graži. Žiūrkė šiaip gražiai. Supratau. Marius Čepulis, gamtininkas, fotografas, ornitologas ir žmogus, su kuriuo mes galėjome čia pasidaryti slėptuvę iš esmės radio studijoje ir sėdėti dar kokias 5-6 valandas ir dar rastume apie ką pasišnekėti, nes tikrai yra labai daug įdomių dalykų, įdomių temų. Ačiū, Mariau, tikiuosi, kad dar pats užeisi pas mus kartu į laidas, nes dar neįspręstų klausimų apie mūsų gamtą. Dėkui, kad atėjai, iki kitų kartų. Ačiū labai. Iki. Persona grata.